geras perdavimas po krepšiu ir Ivanas Neliubovas pelno taškus. Sugebėjo nukreipti kamuolį, praškį dirbti nuo galvos. Kažkur zonas, na, ta kazonas nepataiko. Dar viena klaipėdiečių, tai ta taka, Gintūnas, labai greitas krepšininkas, Dimitai, šis pasina varžovą. Perdavimas po krepšiu girdžiuje Imžai ir pastarasis pelno. Gintūnas kažkokią metą ir pataiko. Laisvas, trisdešimt zonas, pataiko Gintūnas. Dabar šis žaidėjas aikštėje, Neliubovas. Puikiai, puikiai žaidžia Ivanas Neliubovas. Dėjimu pelno du taškus. Jie tapo komandos krepšininkas, kuris atlaipiniečių kartą. Gailius. Vienas. Perdavimas Galdžius, kuris labai dabar gudriai kišo Galdžius kamuolį. Jonušas. Vaiginasi dabar nesuma krepšininkai. Įdėka, prieš įgaldikas, netinkas metimas ir pataiko paskutinę. Čia mano startinių kamulių. Manušas, reidas po krepšiu. Pakartotinu metimu. Kai skiržuoja pozicinėme polime. Zonas, šiškų zonas, laisvas, meta, nepataiko, pažonas, suma dėl kamulio. Laimė ją Neliubovas ir laiko vietoje atsidūrė Ivanas Neliubovas. Klaipėdiečiai, reikia kažką daryti, o štai, kaip puikiai įžaidžiu. Ir vėl, štai, čia panaši situacija ir taip pat graži ataka. Po Valdo Vakiliaus baudos metimų suaktyvino savo gynybą dabar klaipėdiečiai. Greita ataka, Janavičius perdavimas po krepšiu ir čia puikus derinys. Gynyba, klaipėdiečiai įsivyninasi. Janavičius, na visi pažįsta, kad šis žaidėjas žino, po kairė rankas. Kairė pusė, tai yra vienkia krepšininkas, greita, pavyzdinga klaipėdiečio ataka ir dabar greitos atakos. Gimantas Jonušas, na laiko dar yra, tačiau reikia jau greitai žaisti ir nešti štai taip, su prašrangomis. Galimus vienos kamos įpildymą. Kai dar šiek tiek švelnių įpildymą, Janavičių kamulių. Ir Aigis Irena, skelbės ir sėkį pabaigą, taigi 13 taškų persvara Klaipėdos neptūno komanda, 78, 75, kovoja pergalę, pergalė jie, pasileudama į Lietuvos lietkabį.